Gerai, jeigu žmogus yra visų galų meistras, bet nedaug dėvė, jeigu tas meistras yra tavo kaimynas. O, geras. Tik pažiūrėk, sako, nu, tėvai, kaip gerai mūsų sūnus mokos. Ką, va, kaip pradėjo mokėti pinigus už dešimtukus, iškart pavarė. Nu jo, motin, aš tik bijau, ar jis nesusitarė dalyti su tais pinigais su mokytoje. Geras. Verslininkų šeimam. Vyras sėdi, žmonai sako, žinai ką, sako, Nijolė, senstu aš. Eik, tu sako, durnio, nu ką tu čia šneki dar, amžius normalus, ką tu sensti. Nu, sako, vat, aš ir pastebiu, vat, kai aš vaikštu, vat, iš manęs paskos, iš mano paskos važinėja robotas dulkių siurblys ir ką tai surinkinėja. Geras, du senukai kalbasi, vienas sako, oj, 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 kaip negerai mane apiplėšė, oj, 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 oj. Nu, o tai kreipėjasi policija? Klausė kitas šalia sėdintis. Nu jo, bet sakė, ne jie. Dar vienas. Direktorius neapsikentė, sako darbuotojui, sako, jeigu gali žmoniškai man paaiškink, kodėl vėl pavėlavai į darbą. A tai o ko atlyginimas vėluoja irgi? Nu, bet vėluoja, bet nu, galų gale aš tai irgi o dienos kitos sumoku. Nu tai aš po dienos kitos ir atėjau. Gerulis. Kas bendro, trumpas, kas bendro tarp vyro ir mandarino? Pasirodo, yra abu atsilupę. Kalėdinis. Gerai, mano baigti jau, jeigu tu turi vienas paskutinis. Ateina toks elegantiškas vyras su kostiumu į prabangų restoraną, atsisėda prie staliuko, klausia padavėjų, prieina, reiškia, užsakymą priimti. Sakykite, kokį patiekalą rekomenduotumėt prie Le Jamel's Cabernet Sauvignon 2011 metų vyno? Nu, gerbiamasi, siūlyčiau mažiau išsidirbinėt, mačiau, kad su autobusu atvažiavot.